женщинам. Карма сегит паскутинė diena. Ir jausmai iš tikrųjų susimaišę tarpusavį. Aš įsivaizduoju, kad visą tą, ką mes gavom šito kelionį, suprasim tik tais tada, kada grįšim namo ir kada pabūsim bent kokią savaitę. Ir kai pradėsim pasilgti gražių dalykų, nes jau dabar žiūrint tuos vaizdus, net nesitikė, kad tai buvo realybė. Tai atrodo kaip kažkoks gražus sapnas. Aš įsivaizduoju, kad kiekvienam iš mūsų tą sapną turbūt norėtų pakartoti galbūt šiek tiek vėliau negu po mėnesio ar dviejų ar netgi trijų, nes tikrai buvo nelengva. Šitoj kelionėj vis tiek 5 skirtingi žmonės, skirtingos asmenybės. Ir mums buvo visokių laikotarpių, bet aš manau, kad mes susitvarkėm puikiai. Mes esam stipri komanda. Visi žinojo, ką daryti. Galbūt pradžioj ten patys nelabai susigaudėm, kaip čia viskas turėtų atrodyti. Aš pati neįsivaizdavau, kad man reikės būti lyderiu. Bet aš paprasčiausiai supratau, kad jeigu nebus žmogaus, kuris ves šitą komandą, mes tiesiog labai išsiblaškysim. Ir prisipažinsiu, lyderiu būti yra be galo sudėtinga. Ir aš nežinau, ar aš galiu pasakyti, kad aš po šitos kelionės patapau didesnis lyderis negu buvau. Aš man atrodo daugiau vadovaujantį. O vadovauti mes visi mokam. Šitokią kelionę norėčiau leisti dar kartą. Norėčiau patirti dar naujų nuotykių ir aš žinau, kad tada, kai grįšim namo, jau kada jau bus komfortas ir kada turėsim to laiko sau, mes tikrai pasilgsim viens kitų. Ir tikrai žinau, kad ne kartą susitiksim ir pasakysim visiems nuotykius, kuriuos patyrėm šitoj kelionėj, nes jų buvo labai daug. Ir svarbiausia čia buvo ne tie vaizdai, kurie mūsų po. Svarbiausia buvo tai ta mūsų komanda, nes jis ir sukūrė visą tą kelionę. Ir buvo visi tie, kurie turėjo būti šitoje kelionėje. Nei vienu daugiau, nei vienu mažiau. Visi buvo svarbus. Ir laukiam kitų kelionių.